kokie šansai, kad šiandien krepšinės kovas iki finalo nueisi su abiem dalyvėm? Šansai, tai vadinasi, reikia atsižvelgti tai, kaip balsuoja žiūrovas už tuos du mano mokinius. Ir tiesą pasakius, jie nėra patys didžiausiai, arba tie balsai, kad būtų patys didžiausiai statistikos prasme, bet mano atžvilgiu, aš jau dalyvau repeticijoje, man atrodo, aš nepasikuklinsiu, jog mano abu mokiniai iš tiesų yra verti finalo. Nes aš praklausiau labai dėmiai, vertinau visų mokytų mokinius ir manau, nepriklausomai nuo simpatijos, ką manau, jos turėtų sudirbti šį vakarą, labai tikiuosi, labai linkiu joms, jos visgi yra vertos dėl savo galimybių, gabumų ir talento. Tai va tokios mano prognozės. Supratau, aš taip nesantūriai paklausiau, jūs taip rimtai atsakė, aš taip ir tiesiog nusiraminau. Gerai, Agne, papildė vienas kitą, ar ne?